kiekvienais metais susitinkame čia katedros aikštėje, norint priminti visiems jums apie saugų eismą ir koks yra svarbus kiekvieno eismo dalyvio sąmoningas ir atsakingas elgesys. Vėlgi, pėsčiaisiais esame faktiškai visi. Visi dalyvaujame eisme ir kaip mes elgiamės tame eisme, kaip mes rodome pagarbą vienas kitam, tai priklauso tas svarbiausias elementas saugumas.